Kai mes kasryt įeidami į mokyklą, pakeldami akis, matome užrašą Vinco Kudirkos pagrindinė mokykla. Aš manau, vien šitas vardas ir pavardė mums pasako labai ir labai daug. Į ką mes turime lygiuotis, į ką turime orientuotis, kuo mes turime sekti. Aš nekalbėsiu apie Vinco Kudirkos nuveiktus darbus. Nekalbėsiu apie tai, kai jis buvo ir mėgo paišdykauti kaip ir jūs. Mėgo įvairias išdaigas, jis irgi buvo ir mokinukas. Tačiau mes kalbame dabar apie jį kaip apie asmenybę. Ir didžiuojamės juo kaip vienu didžiausių Lietuvos patriotų. Taigi, sveikinu šiandieną visus su mūsų mokyklos vardo diena. Sveikinu visus su švente. Mūsų mokyklos viena gražiausių švenčių, kada pagerbiamas mokinys, kuris mokykloje nusipelnė daugiausiai, kuris visada yra priekyje kitų, kuris turi idėjų, kurios yra įgyvendinamos mokykloje, kurios tinka draugams, kurios tinka to amžiaus mokiniams, kurie yra mūsų mokykloje. Ačiū, Kamilė, tau, kad tu esi mūsų mokyklos švyturys. Prisimenu tave nuo pat 5 klasės. Taip, kartais mėgdavome mes ir pasiginčyti istorijos klausimuose. Taip, bet mes rasdavome tą tiesą. Na, apie Kudirką turbūt nesiginčijome, nes tai asmenybė, apie kurią nėra ginčiantis, ką diskutuoti. Ačiū tau, kad tu moki uždegti ir patraukti paskui save draugus, kad turi iniciatyvų, kad tau mokykla rūpi visur ir mieste, ir Respublikoje. Ačiū tau už tavo pasiekimus. Mėly tėveliai, jūs tikrai galite didžiuotis, turėdami tokią dukrą. Ačiū jums už puikų Kamilės auklėjimą. Ačiū už nuoširdų bendradarbiavimą su mokykla, su mokytojais. Mums taip pat smagu ir džiugu kaip ir jums, kad mes turime tokią puikią mokinę, kuri, kaip ir buvo sakoma, kurios nuotrauka papuoš mokyklos Vinco Kudirkos premijos laureatų sieną. Atsiras nuotrauka šalia tokių žmonių, kurie dabar dirba užsienyje, garsiuose universitetuose, net profesoriais. Taip, na, tikimės, Kamilė. Kažkada gal aš galėsiu pasakyti, ar kiti yra apie tave šitokius žodžius. Tad dar kartą sveikinu, dėkoju ir noriu įteikti šitą premiją, o jūs visus, mėly moksleiviai, paraginti lygiuotis į Kamilę. Turite į ką lygiuotis. Sekite jos pavyzdžių, paremkite ją, padėkite ją. Ir apie Kudirką kalbės dar geriau, kalbės dar garsiau. Ir noriu pasakyti, kad Respublikoje yra tik tai 4 mokyklos, kuriams yra suteiktos Vinco Kudirkos vardas. Aš apie tai jau kalbėjau prieš 2 mėnesius lygiai, tačiau nei viena mokykla neturi šitokios premijos. Ir dar džiugu, kad Kudirkos, Radviliškio Kudirkos mokykla, pirmoji Radviliškio rajone, Radviliškyje išvis yra įsteigusi šitokią premiją. Po to
matyt patiko kitiems, kad galima paskatinti šitaip vaikus. Tad dar kartą ačiū tau, ačiū tėveliams, ačiū broliams. Jūs tikrai galite didžiuotis savo mažąją ir neskriausti niekada jos, nes būna kartais taip tarp brolių ir seserų. Ir tegul lydi sėkmė jūs ir visą jūsų šeimą. Ačiū.